Baltija City Combo. Prenumeruok draudimą. Vasarą aktyvuok, žiemą atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. City Combo draudimas. Važinėk nevaržydama savęs. Baltija. Labadiena, gerbimieji žiūrovai. Šiandien mes su jumis Vilniuje, kur netrukus prasidės Spark Energy moterų A lygos rungtynės tarp FK Vilnius ir FC Hegelmann ekipų. Reikia grįžt atgal, parodė, matyt. Debesis, smogės ir 1-0. 1-0 ir įvartį pelno komandos kaptonė Greta Valikoninė. Labai gerai atsidengė. Aišku, tai yra standartinė situacija, vėl reikia paklausti. Tau skaitė, apsisuko, išvengė gynėjų, viena prieš keturis ir sugeba dar ir žaidė, vieną žaidė iš kart kelios prišoko dar Vilniaus gynėjos. Ir geras perdamas Kriaučiūnaitė ir 1-1. Puikus perdamas, kurį atliko Judita Sabatauskaitė, o Ema Kriaučiūnaitė, kaip ir sakiau, reabilituojasi. Sakiau, kad norės reabilituotis, gal prieš tai buvo keli epizodai, kuriuose, na, pažiūrėk, kiruose, po rungtynių išvysime daug įvairių nuotraukų. Čia dar vienas pavojingas momentas, Paulina Sarkanaitė pozicijoje. Čia nesėkmingai perduotas kamuolys, Valiukevičiūtė ir vos nepasiunčia dešinę Sarkanaitė, Kriaučiūnaitė. Kriaučiūnaitė prie baudos aikštelės, smūgis į vartus ir žaidimo pervedimas į dešinį kraštą. Agnieška Kazarina į baudos aikštelę. Valiukevičiūtė, labai efektingas perdavimas per Vėžnikį ir puikus įvartis 2-1. Graži ataka ir labai gražus įvartis. Ir aišku, Gabijos Valiukevičiūtės perdavimas taip pat vertas dėmesio. Manau, netrukus pamatysime ir epizodo pakartojimą. Na, čia sienelė. Na, štai toks sumanimas, Sabatauskaitė, smūgis ir šalia vartų. Kaunietė. Vilniaus ataka. Geras perdamas Valiukevičiūtė, Martynas Sventickaitė. Čia nuošalės nėra, galima žaisti situaciją Sventickaitė. Ir dar kartą Žalgirį Vilniuje, rezultatų 3-0 ir oi, koks neblogas perdavimas, tačiau nelaukė iš pradžių žaidėjos, nors ataka tęsi Kazarinas, smūgis ir kamuolys. Vis tik antras kelnys, jau jėgos irgi. O čia geras Kazarina. Tai ir daro, perdamas į baudos aikštelę, smūgis ir nepavyksta dar kartą ir dar kartą kamuolys skrieja. Šiame epizode Vilniaus ekipos polėjai. Vilnietės dar kartą perivyžnik ir dar vienas įvartis ir tai yra viskas. Antrasis Kristinos Perivyžnik įvartis, rezultatas tampa 3-1, o tai reiškia, kad Vilniaus ekipa pasieks dar vieną pergalę. Aišku, komandos draugės sveikina Kristiną, na, puikiai prie varžovių vartų. Be įmuštų įvarčių dar kelis kartus galėjo pasižymėti ir ši pergalė, kurią Vilniaus ekipa iškovoja, rezultatų 3-1, yra visiškai pelnyta.